Vakar pasisveikinome su vasara, šiandien OptiBet A-lyga taip pat sveikinasi su ja ir tai yra pirmosios šių metų vasaros OptiBet A-lygos rungtynės. Čia pirmoji ataka, Čiavi Ausmendi kūrė šansą ir smūgis į vartus jauniems žaidėjams. Prie to prieisime po šios Žalgirio atakos. Čia štai taip neiškart pavyksta išmušti kamuolį Džiugui ir Brahimas Konatė. Kokį smūgį atliko, o kokį kamuolį ištraukė Marius Paukštė. Šį kartą jau ir jam teko padirbėti. Per pusę rungtynės pernai laimėjo tada Roko Garasto komanda. Čia tokia situacija, Jasonas Noslinas griebėsi už galvos ir už veido. Buvo jis atsidūręs čia ties vartų linija. Dar viena ataka, Florianas Davidas pasileidžia į priekį, jo smūgis, na čia proga po progos pilosi visiškai nepastebimas nei Vinicius, Gratas ir Gedas, čia ant vėjos, ojojoj, skaudėt turėjo ir panašu, kad skaudo Gratas ir Gedui, aišku, žaidybinis epizodas Motiejus Burba ten su Sirgedu. Tiesiog mano taško Tomas Mika už šį epizodą gauna geltoną nuobaudą. Žaidžia kamulį, jo perdamas Girdvainis. Čia apeliuoja Džiugo žaidėjai, jog buvo pataikyta į ranką. 21. Nu, kitus skaičius kalbant apie Džiugą net nelabai yra kavardinti. Čia dar vienas bandymas. Marius Paukštė vėl neleidžia Brahimui Konatė pasižymėti. Girdvainis. Rozario Latušanas klaida ir Motiejus Burba. Kokio šanso neišnaudoja Motiejus. Po varžovų klaidos. Leis veiksmais vis tik sugebėjo suklaidinti varžovus. Perdamas ten ir susidūrimas galvomis. Vėlgi labai skausmingas ir vėlgi labai nemalonus. Na, valingai ir kovingai žaidžia Kauno Žalgiris. Kol kas šiandien Ispanui tokių galimybių daug nedavė. Čia štai taip, žaidžia Žalgiris ir Latušanas vos kamulio į savus vartus neįsimuša. Na, iš tikrųjų, kas vyksta? Tai buvo Nikola pasibaigusi lygiai. Motiejus Burba turi šansą, muša ir nepramuša Ignas Plukas. Ir vėlgi Motiejus sudalyvauja toje situacijoje, kai gali pasižymėti. Šį kartą galbūt nebuvo toks geras epizodas, kai buvo pirmas smokas ten baudos aikštelėje. Stebi, kaip yra atliekamas smūgis. Smūgis į vartininką Marius Paukštė. Kauno Žalgirio ataka. Tai štai taip, žaidžia Gratas ir Gedas. Tradicinis tai televizinė transliacija be 5 minučių 6. Čia geltona kortelė Kloniūnui. Kauno Žalgiris antrą kartą po iliui. Žaidžia lygiosiomis, 0-0 prieš Bangą, 0-0 šiandien prieš Džiugą.